Emociškai buvo sunku iš tų rungtynės pačiam? Iš tikrųjų nebuvo lengva, nes prieš rungtynės jau žinojau, kad komandą palieku ir iš tikrųjų stengiuosi atsiriboti nuo to, nes šiandien dar buvau Žalgirio žaidėjas ir iš tikrųjų lengva nebuvo, bet esu labai laimingas, kad nei man asmeniškai, nei komandai tas sezonas iki šiol nebuvo labai įspūdingas, buvo visko labai pakilimų nuopolių, bet aš labai džiaugiuosi už komandą, už Kebrą, kad aš išvažiuoju su gerai nuotaika pas juos ir tikrai jiems šitą pergalę, manau, įkvėps tolimesniam geram darbui ir manau, tų pergalių dar bus. Kas būtent lėmė tą apsisprendimą? Kaip pasakyti, iš tikrųjų lėmė dėl to, kad visiems pusėm, manau, buvo geras sprendimas. Mano žaidimas netenkina nei manęs, nei turbūt daugelio, aš pats nesijaučiau gerai ir ta prasme aikštelėje nežaidžiau to, ką galiu ir moku ir vis dėlto Milano pasiūlymas buvo labai geras ir man, ir klubas gavo iš to pačiu sutaupė mano pusės metų atlyginimą ir klubai tai yra dideli pinigai, taip kad manau emocijų daug, kad nebuvo lengva priimti sprendimą, bet kalbant, jeigu kalbėsim apie atmetus tas visas emocijas ir naudojantis tik protų, tai manau, kad tą reikėjo žengti. Ar yra noro ateityje sugrįžti į Žalgirį? Aišku, yra Kaunas mano namai, aš bet kokiu atveju gyvensiu Kaune ir būsiu čia, o ar būsiu Žalgirį, matysim dabar. Tai dabar tie paskutiniai žodžiai Žalgirį. Nu, ko palinkėti, tik tai tęs šitą darbą nuo šios dienos, ką mes parodėm, ką sunkiai dirbdami iškovojam ir bus visko, bet kad ir kas bus Žalgirį, vis tiek jisai bus. Kaip iš tą naujieną reagavo komandos draugai treneriai? Nežinau, jų paklauskite. Pačiam kaip atrodo? Nežinau, nu aišku, tos permainos būna kiekvienoje komandoje, kiekvienais metais, taip kad jis yra profesionalai ir supranta, kad tai yra darbas ir ne pirmas kartas ir moka prisitaikyti prie tokių dalykų. Man tai ar ką nors jau žinot apie Milaną, kada skrendat, galbūt su treneriu kalbėjot kažką? Kalbėjau ir su treneriu, su klubo vadovais. Sekmadienį ryte jau išskrendu, praeinu medicininę ir pirmadienį atgal į Lietuvą. Jie praeina.